Šiandien mano mėginamas Peugeot Partner tikrai nėra pats gražiausias automobilis pasaulyje, tačiau šį kartą forma tarnauja funkcionalumui. Dar 1997 metais buvo pristatyti du identiški, liaudyje vadinami kablukai, Peugeot Partner ir Citroen Berlingo. Todėl kas tinka vienam, tiks ir kitam. Abu modeliai be didesnių pakeitimų buvo gaminami ne 10 metų. Jie yra labai mėgiami tarp smulkių verslininkų ir kurierių, nes yra nedideli, todėl patogus važinėti mieste, bet tuo pačiu talpus, todėl puikiai tinka kroviniams vežti. Tačiau ar gali toks automobilis būti neblogu pasirinkimu, jeigu renkatės gyvenimo mačiusi egzempliorių? Mano mėginamas automobilis yra keleivinė Partner versija. Tai puikus automobilis, kuris patenkins įvairius poreikius. Viduje pakankamai vietos 5 žmonėms, o bagažinė labai daug vietos daiktams susidėti. Šis Peugeot turi nebijotinai vieną didelį privalumą. Tai slankiančios durys, kurios labai praverčia automobilių stovėjimo aikštelėse. Bet po pačiu, ši sistema turi ir vieną didelį minusą, nes jeigu bėgelių nesutepsite, tai durys, kaip matėte, sunkiai darinėsis. Kadangi tai nėra nei itin brangus, nei prabangus automobilis, prancūzai per daug nesistengia investuoti ir nekūrė sudėtingų slankiančių durų sistemų. Gan primityviai atrodantys bėgiai, neretam tokių automobilių savininkui kelia problemų. Jų galima išvengti laiku sutepus bėgius. Jeigu to nepadarysite, ilgainiui bėgiai aprūdys ir situacija gali būti nebepataisoma, teks keisti ištisą sistemos dalis. Jeigu galinės durys patogios, tai bagažinės dangtis toks didelis, jog norint jį pilnai atidaryti, už automobilio teks palikti bent 1,5 metro erdvės. Jeigu jums reikia automobilio, kuriame daug erdvės, tai šis Peugeot šį reikalavimą įgyvendina puikiai. Čia vietos apstu tiek priekį, tiek gale sėdintiems, o patogiai jausis net ir aukštaūgiai, kurie dažnai susiduria su problema, kad galva remiasi į stogą. Čia nieko panašaus. Jeigu erdvė yra nenuginčiamas privalumas, tai apdailos medžiagos šiame automobilyje labai pigios. Daug kur kietas įvairius garsus kleidžiantis plastikas. Dažyti elementai jau prarado savo tikrąją spalvą ir atrodo labai pigiai. Važiuojant ne pačiu lygiausiu keliu, automobilyje visą laiką girdisi įvairūs garsai, kurių kilmę sunku nustatyti. Prietaisų valdymo prasme tai primityvus automobilis, kuris visiškai nereikalauja didesnio pripratimo. Senas geras radijas, paprastos rankenėlės salono vėdinimui reguliuoti. Šiokia tokia komforto apraiška, už vairo esantis radio valdymas. Labai patogu, nes viską valdyti galima rankų nepatraukus nuo vairo. O dabar kur nors tvirtai įsikipkite. Partner yra vienas komfortiškiausių automobilių, kurį kada nors teko mėginti. Esu labai nustebęs, kaip maloniai dirba jo važiuoklė. Pažvelgus į kelią, kuriuo važinėjau, galima manyti, kad važiuoti buvo didelė kančia, tačiau iš tikrųjų viskas priešingai. Važiuodamas net ir per didelės duobes, Partner jas maloniai sugeria ir švelniai linguoja, nei kiek nemėtydamas manęs į šonus. Su bet kuriuo kitu lengvu automobiliu būčiau kapituliavęs. Po variklio dangčiu jis turi vos 90 dizelinių arklio galių, bet pajudėdamas iš vietos demonstruoja tokią dinamiką, kad sunku patikėti skaičiais techninėme pase. Automobilis rauna iš vietos ir savo užsispyrimą demonstruoja, kol pasiekia 110 km per valandą greitį. Tai maksimalus komfortiškas greitis šiam automobiliui. Šią ribą viršijus variklis tampa per daug garsus, jausis lenda ir didelis aerodinaminis triukšmas. Be to važiuoti didesniu greičiu ir ekonomiškai neapsimoka, nes padidėja kuro sąnaudos. Kadangi Partner primena dėžę, jis itin jautrus stipresniam šoniniam vėjui, kuris nesunkiai blaško automobilį po visą kelią. Variklį, kuris sumontuotas mano mėgintame automobilyje, vertinčiau kaip geriausią pasirinkimą. Silpnesni 1,9 litro dizeliai ne tik vangus, bet ir neekonomiški. Benzininiai 1,4 arba 1,6 litro varikliai tikrai nepritaikyti tiems krūviams, kuriuos patiria šis automobilis. Partner brolis dvynys Citroen Berlingo buvo gaminamas ir su vos 40 arklio galių turinčiu elektriniu varikliu, bet tai labai retas variantas. Techniškai Partner nėra sudėtingas nei aptarnauti, nei remontuoti. Žinant, kokiais krūviais tokie automobiliai dirba, nenuostabu, kad didžiausios problemos susijusios su važiuokle. Vairo mechanizmas ir priekinių apatinių šakių šarnyrai gali būti tie dalykai, kurie dažniausiai vers lankyti servise. Pas savo draugus, servisą RDL, lankomės ir mes. Čia Partner bus patikrintas ir plačiau aptartos jo dažniausios lygos. Ar serga šis mūsų šiandien mėginamas liūtukas?
Na, šis būtent liūtukas nėra, kad labai sirgtų. Pavyko rasti šiaip, kad reiktų pakeisti vairo traukės angalį dešinės pusės. Taip pat pastebėjom, kad atraminiai guoliai yra šiek tiek užstrigę ir šiaip tai reiktų juos pakeisti būtinai, kad nebūtų didesnių problemų, nes dažniausiai, kai jie užstrigia, lūžta spyruoklės amortizatoriui. Dar pavyko rasti nedidelį tepalo nuotykį. Priekinėje važiuoklės dalyje dažnai susiduriama su vairo kolonėlės problemomis. O jeigu kalbėti apie galą, tai galinėje važiuoklėje dažniausia problema būna su tarsionais. Varikliai šiaip šitie gan patikimi yra, o tiesiog galima pasakyti, kad su kuro siurbliais būna bėdų. Žvelgiant iš techninės pusės, automobilis nėra šiaip sudėtingas ir nėra labai brangus tiek remontuoti bei eksploatuoti. Partner ar Berlingo nėra brangus. Naudotų automobilių rinkoje jų kainos prasideda nuo kiek daugiau nei 1000 eurų. Gero stovio paskutiniųjų gamybos metų modelis gali kainuoti ir 3000 eurų, tačiau bet kokiu atveju būkite atidūs. Dažniausiai tai savo tarnybą įmonėse baigia automobiliai, kurių nebuvo gailima, todėl jo techninė būklė gali būti abejotina. Nebrangus ir partner draudimas. Įsijungę mobilyje m.cdrauda.lt versiją, pigiausią pasiūlymą radome už vos 17 eurų. Jeigu ieškant naudoto partner ar Berlingo pavyks rasti automobilį, kuris iki tol tarnavo šeimai, tikėtina, kad jis puikiai tarnaus ir jums. Tai visomis prasmėmis patogus automobilis, kuris turi tik vieną didelį trūkumą – pigias interjero medžiagas.